Tai jo, paviešinta koalicijos sutartis, joje įtraukta speciali nuostata Žemaitaičiui. Ir kaip suprantu, čia apačioj yra visas koalicijos sutarties tekstas. Man atrodo, yra gan svarbus toks simbolinės agės paskaitimas, dabar aš nieko nesitikiu čia, žinai, konkretaus ar kažką. Bet ko aš tikiuosi, tai daug hipokritiškumo. Ir turbūt bus įdomu paskaityti, kasgi ten parašyta tam tekste, nes čia visas koalicijos sutarties tekstas. Lietuvos socialdemokratų partija, partija Nemuno aušra ir Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, vykdydamos Lietuvos žmonių valią, išreikštą 2024 metų Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose, pažymėdamos būtinybę siekti pokyčių, įtvirtinančių socialiai teisingą valstybę, gerbdamos Lietuvos Respublikos konstituciją ir joje įtvirtintus atviros, teisingos, darnios pilietinės visuomenės ir teisinės valstybės principus, puoselėdamos dialogo kultūrą, žmonių orumą ir lygiateisiškumą, atsižvelgdamos į sudėtingą geopolitinę situaciją ir telkiančias lyderystės poreikį, susitarė veikti bendram Lietuvos žmonių labui ir sudaryti 19-ąją Lietuvos Respublikos vyriausybę. Įsipareigojame kokybiškai bei sparčiai gyvendinti būtinus darbus, užtikrinant Lietuvos saugumo poreikius bei besąlygišką paramą Ukrainai. Ok, jie tą paminėjo, čia gerai. Nu, dialogo kultūra, žmonių orumą, lygiateisiškumą, kai žemaitaitį turi, tai čia toks, žinai, iš karto toks, uf. Bet gerai, gerai. Bendrieji principai. Pirmas, susitariančios šalis grindžia bendrą veiklą tarpusavio pagarbos, dalykiškumo, pasitikėjimo, atvirumo ir lygiateisiškumo principais. Beje, čia, man atrodo, didžioji dalis jų tiks literally bet kam. Galėtų pasirašyti konservatoriai Laisvės partija ir greičiausiai 9% atitiktų tekstą, nu, kaip aš asiuminu, nes tie tekstai, nu, taip jau būna parašyti labai abstrakčiai, horoskopiškai, žinai, apriepiant labai jau daug. Antras punktas. Susitariančias šalis įsipareigoja remti ministro pirmininko Gintauto Palucko vadovaujamą koalicinę vyriausybę bei veikti pagal šį susitarimą ir vyriausybės programą. Okei. Okay. Okei. Okay. Neneškit Nemuno aušros ministrų siūlymų, nes netvirtinsiu, tai tipo Nausėda dabar gali žlugdyti jų koaliciją, aš nežinau, kas ką gali daryti, žinau, aš neįsivaizduoju, tipo, aš nežinau, kas būtų, jeigu Nausėda, tiesiog, nu, literaliai, paimtų, sakytų, Nemuno aušro, ne, ir viskas, ir nei vieno, kas tada būtų, ar nieko, ar jie tada, aš nežinau, kas tada būtų, aš tiesiog neįsivaizduoju, aš tiesiog palauksiu su to pažiūrėsiu, bet jo, man tas yra įdomu, kaip tie ministrų paskirimai bus, tai Nemuno aušra tiesiog iš ne iš partijos kažkur turės ieškoti savo, bet problema ta, kad jeigu ne iš partijos, ten tipo technokratai, kaip ten kažkaip sakė, nu, kur tipo tiesiog profesionalai kažkokie bus, bet jeigu net ne iš partijos, tai ten vapšė naunaimai tada bus, aš nežinau, Nemuno tarša grinai. Gerai, trečias punktas, susitariančiosios šalis remia vyriausybės programą numatytus būtinų projektų kokybišką ir spartų įgyvendinimą, nuolatos konsultuojasi dėl esminių vidaus ir užsienio politikos klausimų ir neatidėliotinų veiksmų. Tai vyriausybė, nu, tipo, kad vyriausybės programą numatytų būtinų projektų kokybišką spartų įgyvendinimą, bet mes nežinom, kas tie būtini projektai, nes vyriausybės programos dar nėra, kaip aš suprantu, aš jo viešai prieinamos dar nėra. Okay. Ketvirtas punktas. Susitariančiosios šalis formuoja vyriausybę bendru sutarimu remdamosi rinkimuose iškovotų. Bendru sutarimu remdamosi, kas per žodis, okay. Remdamosi rinkimuose iškovotų mandatų proporcijomis ir taikydamos profesionalumo, kompetencijos bei skaidrumo kriterijus. Okay. Susitariančios šalis formuoja Seimo komitetų, pakomitečių ir nuolatinių komisijų ir parlamentinių delegacijų vadovybė bendru sutarimu, remdamėsi rinkimuose iškovotų mandatų proporcijomis profesionalumo ir kompetencijos kriterijais bei Seimo statuto nustatytą tvarką. Ok, čia labai formalus tiesiog, ja, čia visi tą darys, formuos vyriausybė, ten, ok.
Jo, kurią galim copy-pastyti 2 metų priekį. Rimtai, nu, čia nu, prieisime įgės prie to vieno dar, kur ne copy-pastyti, nes žemai tai čia kiti neturėtų koalicijai. Taip, šeštas tada. Surengiamais svarbiausių Seimo ir vyriausybės sprendimų projektai susitariančias šalis supažindinamos iki numatomų oficialaus svarstymo šiose institucijose. Okei, okay. Nu, okay, kad neišdurinėtų čia tipo, make sense. Susitariančiosios šalis remia vyriausybės programą atitinkančios teisės aktų projektus, svarstamus Seime ir vyriausybė. Ne, nerimsim. Pagal šį susitarimą, ministras pirmininkas, Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas Gintautas Paluckas, Seimo pirmininkas, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos atstovas Saulius Skvernelis, galutinis vyriausybės ir Seimo pareigybių pasiskirstimas tarp susitariančių šalių įtvirtinamas šios sutarties priedų numeris 1. Bet kuris koalicijos narys, dėl kurio neliečiamybės panaikinimo į Seimą, o čia tas, tai 8, tai yra 9 punktas. Bet kuris koalicijos narys, dėl kurio neliečiamybės panaikinimo į Seimą kreipiasi generalinė prokuratūra, iš karto viešai Seimo posėdėje padaro pareiškimą, jog sutinka, kad jo neliečiamybė būtų panaikinta, nesudarant tyrimo komisijos dėl sutikimo Seimo narį patraukti baudžiamojon atsakomybėn, suimti ar kitaip suvaržyti jo laisvę. Tai čia tas klozai Žemaitaičiui. Ok. Policijos veiklos prioritetai. Gerai, 10 punktas. Apsaugosime gyventojus nuo išorės grėsmių. Užtikrinsime karinį patarimą atliepinti gynybos finansavimą, bendradarbiausime su NATO partneriais, stiprindami kolektyvinės gynybos pajėgumus, kokybiškai ir laiku priimsime Vokietijos brigadą, užtikrinsime, kad Lietuvos nacionalinė divizija pasieks pilno operacinį pajėgumą, gebės veikti su sąjungininkais, sukursime veikiančią visuotinės gynybos sistemą, stiprinsime gynybos pramonę, visokiojo paremsime Ukrainą siekiant jos pergalės ir atstatant šalį, stiprinsime transatlantinę partnerystę. Okay. Tvarkingas, teisingas, tvarkoj. 11. Auginsime Lietuvos ekonomiką, skatinsime nacionalinio verslo plėtrą visoje Lietuvoje, gerinsime šalies investicinį klimatą, sumažinsime administracinę bei teisinio reguliavimo naštą vietos ir užsienio investuotojams. Administracinę bei teisinio reguliavimo naštą vietos ir užsienio investuotojams. Tai čia reguliavimą, aš man atrodo, suprantu, tai mažiau reguliuos. Okei. Okay. Pala. Pala, ekonomiškai, reguliacijos yra dešinės ekonomikos jo. Kai, ne, kairės. Kairė nori reguliuoti, dešinė nori nereguliuoti visokių tembis. Nu, kuo mažiau reguliacijos, tai čia yra klausimas. Sumažinsime administraciją bei teisinio reguliavimo naštą. Tai čia mažiau reguliacijoje nori dešininę politiką tuo atžvilgiu, bet jeigu, priklausoma nuo kokio atskaitos taško, aš nežinau, bet aš čia visiškai nesuprantu. Tipo, jeigu yra labai smarkiai viskas sureguliuota, net jiems, žinai, per toli left, kaip būtų, tada fine. Tada gali sakyti, kad tu biškai dešiniau, bet vis tiek kairė dar, žiūrint jo, kur tie atskaitos taškai, bet jo, čia jo, labiau toks dešininis tada būtų ekonomiškai. Plėsime nacionalinio plėtros banko funkcijas, skatinsime gamybinės investicijas regionuose, konsoliduodami valstybės valdomus laisvus žemės sklypus ir išpirkdami reikalingus privačius sklypus. Aš nežinau, čia geras dalykas ar ne. Aš nežinau nieko šitą, bet skamba kaip labai daug pinigų reikės išleisti tam, kad išpirkinėti privačius, pavyzdžiui, sklypus. Ir gamybinės investicijas regionuose. Honestly, man kažkaip atrodo, aš nieko atvienuosi, manau, bet man kažkaip atrodo investicijos tokios per prievartą į regionus, kur tau net kainuoja, kad ten kažką skatint, į minusą tiesiog eina. Čia atrodo kaip žemės ūkį remti ir remti, tipo, tu eini minusą, bet kaip ir reikia palaikyti ir kaip ir darai tą,
O čia vat klausimas, ar reikia iš tikro, aš nežinau, čia, nežinau, aš vėlgi, aš nenusimanau čia. Padėsime savivaldybėms išvystyti tokiems investiciniams projektams reikalinga infrastruktūra. Okay. Sukursime finansinius ir teisinius instrumentus, kurie padės Lietuvos pramonė atnaujinti savo gamybos potencialą ir perėti prie aukštesnės pridėtinės vertės produktų bei paslaugų kūrimo. O tai mes dabar nedarom to? Ir pereiti prie aukštesnės, bet mes jau perėję prie aukštesnės, todėl mes tą pigią, nu, darbo jėgą importuojam imigrantais visokiais. Nežinau procentaliai, kiek tai veiktų. Kai kurios, nu, mes nesam tik, žinai, aukštą, darom turbūt ir tuos paprastus dalykus, bet aš nežinau. Lietuvos pramonė atnaujinti savo gamybos potencialą, jo čia aš nežinau. Priimsime socialinio verslo įstatymą ir įkursime socialinio verslo tarybą, nežinau kas tai. Sukursime smulkaus ir vidutinio verslo ombudsmeno institutą. Okay. Jan Kamingai, aš tą supratau, bet tu nesupratai nieko, kas man nebuvo aišku ir apie ką aš kalbėjau, tai apie ką čia, jo, okay, žodžiu. Ne, nieko. Išjungti sub notifications. Kad notifications neišjungti, bet alertų šiaip nėra, nu, tik tie paprasti be garso. Ar jokių nebuvo, aš nelabai žinau. Ne, nebuvo tiesiog jokio iš viso savo. Pala, kur tu esi? Kuriam čate? Twitch'o. Pamėgink refreshinti. A. Ai, tu dėl to klausiu, kai supratau. Dėkui labai už resubą. Okay. Taip, gerai. Tai 12. Gerinsime sąlygas kurti šeimą ir auginti vaikus Lietuvoje. Palengvinsime sąlygas šeimoms įsigyti būstą. Ženkliai didinsime neformaliojo vaikų švietimo krepšelį. Sparčiau indeksuosime vaiko pinigus. Sudarysime sąlygas visoms šeimoms gauti vietą darželį. Įvesime nemokamą pradinukų maitinimą ugdymo įstaigose. Ta prasme, jo, nu žinai, kai čia prirašo, taip viskas kaip ir labai gerai. Jo, tipo, labai gerai parašyta. Jo, tipo, klausimas man turbūt, ar bent vienas nedarė to. Ar bent vienas neturėjo tokių dalykų kaip savo tiksluose, nes čia man atrodo labai jau, nu, šito dėl žemaitaičių neturėjo. Čia koalicijos sutartis ta pasirašyta, aš ją skaitau originalų tekstą, jos tipo pilną tekstą. Taip, kur buvo, okay, tada 13. Pažabosime kainų poveikį žmonių gyvenimui, didindami jų pajamas. Okay. Užtikrinsime viešo ir privataus sektoriaus atlyginimų augimą. Mes čia tas, kas dabar jau auga jo ir auga prie konservatorių, augo, didino pajamas konservatoriai ir, nu, ta 18 vyriausybė pajamos didėjo. Viešo ir privataus sektoriaus atlyginimai augo irgi. Skurdas mažėjo, pajamų nelygybė nežinau, man atrodo, bet čia reiktų tikrinti viską, aš nesu tikras, tų statistikų nežėjau, bet taip pat čia dalykai, tai viskas toliau bus kaip ir buvo, tai, okei. Okay. Aš, nu, norėčiau, kai nu, jie, aišku, taip nerašyčia, bet žinoti, kad jie, tipo, nu, yra taip, bet mes padarysim geriau kažką, o ne šia tokia labai tušti. Mes gerinsim Lietuvos padėtį. Jo, nes jo žiauriai zibis ir, nu, padėtis gerėjo ir toliau gerės, tai jūs tiesiog darysit, ką prieš tai darė. Nu, toks gaunas tuščia žodžiavimas čia labiau toks. Bet jo, sakau, nieko nesitikėjau iš tokio, nu, tų sutarčių ar programų, kur labai abstrakčiai viskas taip parašyta. Nu, bet, sakau, kryptis aiškiai. Nu, tipo, kryptis aiškiai ir kryptis viskas gerai su juo. Pajamų nelygybę stiprinsime socialinį dialogą ir skatinsime socialinius partnerius sutarti dėl deramo minimalaus darbo užmokesčio dydžio. Pertvarkysime antrąją pensijų pakopą, didinant kaupiančiojo teisę disponuoti sukauptomis lėšomis bei įtraukiant darbdavius. Spartinsime pensijų indeksavimą ir sieksime atstatyti pensijų dydžio priklausomybę nuo turimo darbo stažo. Okay. Koreguosime darbo kodeksą siekiant geresnės darbuotojų teisių, saugos ir sveikatos apsaugos. Kovosime su nelegaliu darbu ir plėsime pažeidžiamiausių grupių įtraukti į darbo rinką.
Didinsime socialinę paramą, kad jie atitiktų minimaliosius vartojimo poreikius. Mokesčių sistema turi būti efektyvi, skaidri ir socialiai teisinga. Kasmet didinsime neapmokestinamąjį pajamų dydį. Didžiausias pajamas apmokestinsime progresiniais tarifais, nepriklausomai nuo jų rūšies, apsaugant smulkaus verslo mažų pajamų gavėjus nuo papildomų mokesčių. Labai panašiai, realiai, aš kaip skaitau, kas ir buvo daroma, tipo, nežinau. O kaip manai, karaliau, tikrai tiki, kad nuo širdžiai partijos čia tuos punktus rašo, ar tiesiog nėra, kad susėda ir pagal rinkėjų stereotipas rašusius argumentus ir veiklas į programą. Čia ne programo, koalicijos sutartis. Mane trigerina, kai tu sakai, tikrai tiki, kad nuo širdžiai tikėjimo, kaip žodžio aš nekenčiu ir kaip koncepto nekenčiu, tikėjimas yra smegenų nuodas ir, okay, ne, nesiplės, gerai. Bet ne, kiek tas nuo širdų va tie punktai? Nu, matai, nu techniškai, čia ne tai, kad susisėdo ir paskui parašė. Čia yra ta kryptis, už kurią balsavo ir kurią jie transliavo jau ilgą laiką ir nu, už ką galų galę balsavo žmonės techniškai. Už tą vat kryptį maždaug, vat, nu, kaip žiūri. Nu, pavyzdžiui, nežinau, baigiam ties 13. Nu, bet pavyzdžiui, Nu, nežinau, ten kur koks nors punktas, žinai, apsaugosime gyventojus nuo išorės grėsmių, užtikrinsime karinį patarimą atliepiantį gynybos finansavimą, bendradarbiausime su NATO partneriais, ten stiprinsime tam paramą Ukrainai, pavyzdžiui, ne? Nu, yra labai aiškiai kryptis parašyta. Jeigu, pavyzdžiui, alternatyvioje realybėje Lietuvoje va, būtų daug visokių vatnikų ir jie būtų prabalsavę už Vaitkų, pavyzdžiui, jų programai nebūtų to, tai yra jų koalicijos sutartį to nebūtų. Jų sutartį būtų, mes mažinsim jobanus pinigus, nu, ne tai būtų, bet skiriam, žinai, ten gynybai, nes mums nėra nuo ko čia gintis, čia pinigų švaisima, žinai, bendradarbiausim su Rusija už glaudžius ryšius, šitaip aprūpinsim saugumą. Labai aiškiai būtų kryptis visai kitą pusę, visai, nu, kita politika. Tai techniškai čia kryptis yra. Ir jo, ta kryptis, nu, jie tokių pažiūrų politikai plus minus. Ne visi, vieni ten nori tikti rinkėjų ir panašiai, nu, bet nori tikti rinkėjų, tu darysi už ką jis balsavo, žinai, nu, kad techniškai mėginsi gyvendinti pagal bent jų kryptį tų principų. Tai, nu, kol čia yra labai abstrakčiai surašyta, nu, kitaip nelabai surašys, galų galia programoje jau turėtų būti daug konkrečiau surašyta, kaip aš suprantu, toj ten, nu, jau vyriausybės toj programoje gal kažkiek bent. Bet, nu, čia tiesiog maždaug kryptis, kaip mes, nu, į kurią pusę eisim tam tikrais klausimais. Kas, man atrodo, yra plius minus, jo, jie, nu, į tą pusę eis, ir jeigu kažką ten, žinai, pažeis, jiem vis protą, žinai, vis ir galėsim knys protą, kad čia palačiai visai ne prieš tai, nu, nepalėtai, ką turi daryti. Bet plius minus, jo, tik problema, matai, dar irgi dalykas. Kaip pasiekti tuos dalykus, vat, konkrečius, ir nu, kai tiek abstrakčiai tie žodžiai. Pavyzdžiui, kas yra socialinė lygybė ir kaip, nu, ten, nežinau, aš random, tipo, sukūriau šitą, ir kaip jinai atrodo realybėj, ir kaip tada ją įgyvendinti, va ši čia gali būti labai skirtingų niuansų. Pavyzdžiui, ten, žinai, pasakytų, mes esam už žodžio laisvę, arba, ne, čia geriausias pavyzdys būtų, mes esame už taiką, a ne tas pasakymas. Okei, visi už taiką, bet vienam už taiką yra dėrėti su rusais, kitam už taiką remtų Ukrainą, kad rusai susproktų. Nu, tipo, va čia ta esmė tokia atsiranda paskui, kaip interpretuoja, kas parašyta. Nu, bet čia, bet jo, bet kryptis yra, nu, jo, iš tos pusės, tipo, gana aiškiai iš tų, man, nu, iš tų, vat, koalicijos sutarčių, vat, tokių, kad ir parašyta. Nes jo, jeigu būtų kita pusė ar kitokia visai, būčiau visai kitokį tekstą dabar skaičiuočiau. Bet nemanau, už Rusijos finansuojama. Turi šaltinį tam? Bei visada panašia linijai su Vaitkos pozicijom buvo. Turi šaltinį tam? Keista, kaip gavus valdžią viskas keičiasi. Man atrodo, tu visiškai nukledėjai čia. Mes turim už ką kritikuoti Nemuno aušrą. Mums nereikia kurti dalykų. Pavyzdžiui, kad Nemuno aušra Rusijos finansuojama. Aš tą pirmą kartą girdžiu. Kad panaši linija su Vaitkum buvo čia visiškas kledesys. Nes Vaitkus visiškai prorusiškas Kremliaus agentas. Tai, kad Žemaitaitis kažkokį šūdą pasako,
tai nėra not even close su Vaitkaus pozicijom. Not even close su Vaitkaus pozicijom. Ta pati Širinska, net ar balsai galų galia rodo, jinai, nu, tai jo, aš nežinau. Žemaitaitis Pakso buvo patarėjęs, ką tai įrodo, kur įrodymas, kad Nemuno aušrą Rusija finansuoja. Nes Pakso buvo patarėjęs, okei, okay, čia dabar jisai, Paksas dabar Nemuno aušrą finansuoja, dėl to, kad buvo patarėjęs, jo kom tai iš vis susiję, kom tai atsako į klausimą ir kom tai yra įrodymas, kad Nemuno aušra Rusijos finansuojama. Ok, manau, nebėra prasmės. Norėčiau nekai Discordą prisijungti, nes šiandien nesąmonė kažkaip parašai. Gerai, 14 punktas, jo. Užtikrinsime lygias galimybės gauti kokybišką švietimą. Reguliuosime pelno siekiančių ugdymo įstaigų veiklą, taikydami joms tos pačius reikalavimus, kaip ir valstybinėms ugdymo įstaigoms. Mažinsime mokytojų trūkumą. Ką ir dabartinė vyriausybė, aišku, daro čia, žinoma, darė. Vykdysime valstybės vardu duotus įsipareigojimus, kelti atlyginimus ir gerinti darbo sąlygas. Stabdysime teisėtą pasipiktinimą sukėlusias reformas. Plėsime visos dienos mokyklos aprėpti. Teiksime didesnę paramą studentams iš pažeidžiamų visuomenės grupių. Plėsime mokymosi visą gyvenimą aprėpti. Didinsime finansavimą moksliniams tyrimams ir inovacijoms. Nu čia, okei, okay, čia jau jų vizija. Dėl glaudžių ryšių su Rusija, o Nemuno aušros sąrašas sudarytas iš buvusių KGB. Okei. Ką reiškia dėl glaudžių ryšių su Rusija? Ir kom tai įrodo, kad Nemuno aušra yra Rusijos finansuojama? Ne, žiūrėk, Rubinai, tu nesigaudai visiškai. Nesigaudai, kaip veikia argumentas ir tada jo pagrindimas. Nes tu rašai nesusijusius dalykus arba darai prielaidą. Ir jo, aš neturiu kaip tau to paaiškinti. Ir tada peršau, kaip ir sudarytos iš buvusių KGB, aš net nežinau, prie ko čia, kai kalbam apie finansavimą. O tavo šaltiniai, kas tokie, partijų valdomi portalai? Aš nedarau teiginio jokio. Tu teigi dalykus, tai tu turi įrodyti. Įrodymų našta ant tavęs. Kai tu teigi, kad Nemuno aušra finansuojama Rusijos, tu turi pateikti įrodymus tam teiginiui. Taip veikia argumentacija. Aš neteigiu nieko. Aš tavęs klausiu, pateik įrodymą ir tu neturi įrodymų, o tiesiog pritempinėjai kažką, tu neturi tam įrodymą, aš žinau, kad neturi to įrodymą, nes aš būčiau pati girdėjęs jau. Ir ne, jau, kaip aš šaltinius atsirenku, žinok, tau toli gražu dar iki to, kaip aš šaltinius atsirenku, o ne, partijos valdomi portalai, seniuk, čia ne ten pataikai, bet jo, siūlau tiesiog nerašyti tokių klėdėsių arba pasidomėti, kaip veikia argumentacija, nes aš tavęs nenoriu čia tekstų dabar mokinti. Mokinti. Gerai. Nu čia priklausys, ką jie padarys 14 tas punktas. O viskas kaip ir gerai, bet čia iš karto pasipiktinimas sukėlusias reformas, kurias ir čia jie darys toliau, ką darė, tipo, bet kažkaip geriau tada jie turbūt įsivaizdų, aš nežinau. Nes, kaip jūs suprantate, ir moksliniam tyrimams ir inovacijoms finansavimas irgi buvo didinamas, tai toliau didins, nu, nežinau, čia, jo, čia sunku man pasakyti, nes aš net tiek daug, vat, žinau, pavyzdžiui, kad pasakyti, po, ar jis didėjo ar ne, pavyzdžiui, tyrimams ir inovacijoms. Dabar liktais biudžetas, žiūrėjome, liktais didėjo, nu, nes Lietuva šiaip turtingėjo ir didėjo netgi procentaliai, žinai, jeigu net nekeiti techniškai didės, nu, kai ekonomika auga, jeigu procentą kažkai gauni, aš nežinau. Paklaus, kad iš šitą prieldą kartais neiškokio Laurinavičiaus perskaitė ir bus aišku iš kur info. Nu, aš klausiu jo šaltinį, bet jis jau kad nepateikė, tai aš nežinau, bet nu, jis pradėjo keisti temą, tai tiesiog jis, man atrodo, jau bėga nuo to teiginio, nes suprato, kad ten per smarkiai pasakė. Gerai, 15. Ilginsime vidutinę kokybiško ir sveiko gyvenimo trukmę. Okay. Didinsime valstybės įnašą į privalomą sveikatos draudimo fondą, stabdysime slenkančią sveikatos paslaugų privatizaciją, užtikrinsime deramą jų tinklą regionuose, mažinsime eilės sveikatos įstaigose, beje, viską tą darė konservatoriai. Čia net even close. Skatinsime sveiką gyvenseną ir mitybą bei judėjimą, mažinsime PVM vaisiams ir daržovėms. Šito liktais konservatoriai nedarė. Tai jie čia nusprendė taip, okei, okay. Man tai patinka visi daržovės.
Investuosime į prevencinių, profilaktinių, reabilitacijos priemonių prieinamumo plėsmę, telemedicinos paslaugas. Kas yra telemedicina? Kas yra telemedicina? Ai, nuotoliu čia tiesiog jie taip padina. Nuotoliu suteikti paslaugą. Ok, nu, tipo. Jesus, telemedicina, ok. Kur tas baigės? Aha, gerinsime greitosios medicinos pagalbos darbuotojų socialinės garantijas, didinsime konkurencingumą vaistų rinkoje ir ribosime nesąžiningų vaistų kainų didinimą. Kaip? Okay. Tuose skamba gerai, jos skamba gerai, čia per daug abstraktų ir daug dalykų, kurie actually yra daromi ir buvo daromi. Ir agesi toliau darys, nebent jie kažkaip kitaip tą darys, ar geriau kažkaip, bet jo, apie tam tiesiog neaišku. Ok, 16. Gerinsime kelių būklę visoje Lietuvoje. Įkursime kelių fondą, skirsime didesnį dėmesį per gyvenvietės einančių žvyrkelių asfaltavimui, stabdysime Lietuvos pašto paslaugų privatizaciją, plėsime tarpmestinių autobusų ir geležinkelio maršrutų tinklą, dėksime išmaniausias technologijos sistemas keliuose. Žinokit, aš jau 16 tų punktų perskaičiau ir kol kas ta kryptis, kaip man atrodo, vėlgi, aš nelabai įkutęs šitom gerai, bet kaip man atrodo, kai labai labai brangiai kainuojantis dalykai. Atsiunčiau šaltinį. Aš nematau nei vienos tavo eilutės, kad tu kažką būtum atsiuntęs. Nes jeigu YouTube siuntėjai gali nuorodą blokuoti, aš nežinau, ką tu siuntėjai nuorodą kažkokią. Nes YouTube'as čiate, YouTube'as ten nuorodas biškai blokuoja. Tai jeigu tu siuntėjai YouTube'as čiate nuorodą, tai greičiausiai jis tiesiog nėra. Tai tą gali gal Discord'e tada padaryti, aš nežinau. Arba man messengerį kažkur privačiai žinutę, aš nežinau. Nežinau, bet YouTube'e nėra nieko. Atsiunčiau šantinį, bet nieko nematau. Gerai, tai čia keliai, bet jo, panašu taip, kad tiesiog labai jau daug kainuojantis dalykai, ne? Nes viskas, ką jie čia, nu, maždaug tas siūlo krypti, kur, nu, pavyzdžiui, gerinsime kelių būklę visoje Lietuvoje, okay, čia kainuos. Įkursime kelių fondą, kainuos. Skirsime didesnį dėmesį per gyvenvietes, kainuos. Lietuvos pašto paslaugų privatizacija. Čia irgi kainuos tada. Tu turėsi, ne tik, kad ten, nu, pavyzdžiui, į regionus, kuriuos pristato laišką, nu, privati kokia įmonė, aš kaip suprantu. Tai tu turėsi dabar Lietuvos paštui tą sumokėti, kad jie savaip galėtų tą daryti. Vėlgi kainuos. O, tipo, ir viskas realiai, kaip aš čia matau, tiesiog kainuos. Labai daug kainuos, viskas kainuoja. Ir man tas įdomu, ekonomistai ten gal man paaiškins, kada nors, kaip tai, nu, tu nežinau, iš kur. Nu, bet čia ir buvo tas klausimas. Visi tie pažadai ir ta kryptis iš kur? Kaip ateis? Konservatorių sukauptą rezervą, taškais? Kokį rezervą? Apie kokį rezervą tu kalbi? Lietuvos paštas kaip valstybinė įmonė gali nešti ne tik nuostolių, bet galimai ir pelną. Aš žinau, kiek valstybinės įmonės neša pelnų pas mus Lietuvoje. Kaip aš suprantu, jiems yra labai labai sunku pelnus nešti. Todėl ir būna, va, tos privačios įmonės vis, kurios, nu, bus interesuotos pelnu ir jos ten optimizuoja dalykus ir, nu, taip perleidžia jiems tos dalykus. Aš nežinau, kaip tai veikia. Nes valstybinės būtent institucijos, kaip suprantu, vat, kaip tik, kad, nu, yra jos nepelningos dažniausiai, valstybės išlaikomos. Nes jom nėra tikslo būti pelningom, nu, nes jos valstybės išlaikomos, jom nėra reikalo, kaip ir tada, nu, kaip čia, optimizuoti savo procesus, kad jos būtų pelningos. Aš nesu tikras, kaip, bet būtent todėl, man, kaip suprantu, ir eina link privačių, vat, tokių, nu, paslaugų, nes jos actually pelningos tada būna. Ko, nu, o tam, kad taptų pelningos, jos turi realiai optimizuoti ir panašiai. Bet jo, aš nežinau, čia turbūt bus iš visokių pavyzdžių ir kurios pelningos, gal ir kurios nepelningos. Bet aš kaip suprantu, būtent tokia yra priežastis, kodėl eina, nu, į privatų sektorių tam tikri dalykai, bet jo, nežinau. Daug pelno neša Lietuvos geležinkelis, čia būtų tada, jeigu teisybė būtų
Būtų va, pavyzdys, tipo, kaip jo, kaip gali nešti, bet jo, nežinau. Gerai. Dėksime išmanesis, pala, tarpmiestinių autobusų ir geležinkelių maršrutų tinklą, dėksime išmanesis technologijos sistemas keliuose, ok. Investuosime 17 į tvarią energetiką, sieksime konkurencingos šilumos kainos visiems, ginsime vartotojus nuo energetikos įmonių manipuliavimo paslaugų kainomis, suteiksime daugiau galių valstybiniam energetikos reguliuotojui. Visiems vartotojams bus leista vėl rinktis visuomeninį tiekėją, jei rinka negali pasiūlyti geresnės kainos. Nukreipsime lėšas į elektros energijos perdavimo bei skirstimo tinklų kokybės ir patikimumo didinimą. Vykdysime spartesnę senų daugiabučių namų renovaciją. Modernizuosime. Vėlgi, čia achujenai daug viskas kainuoja tiesiog. Tie dalykai. Tuos dalykus, kaip suprantu, bet kas gali padaryti ir bet kas norėtų padaryti. Bet man čia vat klausimas. Taigi, čia belenkiek kainuoja. Vykdysime spartesnę senų daugiabučių namų revoliuciją. Renovacija tai yra revoliucija. Kaip? Man čia įdomu, kaip? Nu, pinigų skirdami tada daugiau. Iš, nu, bet jo, aš nežinau. Remsime Europos Sąjungos atsinaujinančios energetikos technologijų plėtrą. Aš nežinau, čia man skambat kažkaip keistai. Bet aš turiu tą pasakyti, aš čia nenusimanau tuos ekonominiuose dalykuose, nežinau. Renovacija vyksta 10 metų minimum. Tai renovacija vyksta ir vyks toliau, jinai, nu, ten 50 metų dar vyks. Prie, čia ne apie tai klausimas. Klausimas, kai jie parašo spartinsime, pavyzdžiui, ir kaip tą darys, man įdomu. Pala, viskas, jo, šitas 18 tada. Stiprinsime viešąją tvarką. Didinsime teisėsaugos pareigūnų skaičių regionuose. Nu, didesnis, aišku, dėmesys regionams jų programui, tas šviečia labai, labai ryškiai. Tai ten, kur mažiau, tipo, atneša daugiau skirs, okei. Okay. Stiprinsime viešą tvarką, didinsime teisėsaugos pareigūnų skaičių regionuose, investuosime jų darbo sąlygas bei kvalifikaciją. Ištaisysime valstybės tarnybos reformos klaidas, nežinau jos, kovosime su korupcija, mokesčių vengimu, skaidrinsime viešųjų pirkimų sistemą, gerinsime teisinės pagalbos prieinamumą, spręsime bausmių proporcingumo problemą, baudžiamojo teisė, užtikrinsime veiksmingą kriminalinės žvalgybos subjektų kontrolę, apsaugant asmens teisės ir laisvės. Skamba tipo gerai, cool tipo. Jo, čia kitos problemos, nes čia skamba vis tie dalykai fain. Taip. 19. Kursime gyvybingą kaimą. Tas dėmesys, aišku, regionų ir kaimui, nu, man tai tragedija biškiuka, nu, ne tik tragedija, bet, tipo, cringe man neaktualu, bet, aišku, jų elektoratui aktualu, nes pensininkai tik ir balsavo už tos demus. Tai jo, pensijas kels ir, vat, regionai ir kaimai. Gal tai yra natūralus balansas, tarkim, aš jau, nu, darant prielaidą, kad gal konservatoriai labiau ignoravo, tai žinai. Ir dabar, nu, ta atsvara vyksta dabar, kad biškai jų pusė prioritetai pasislinktų, nu, tai regionų pusė, ta, nu, taip, ta švituoklė, tipo, realiai, taip aš ir tikėčiaus, kaip veikia, nu, tipo, vieni savo vykdo, kiti savo, ir taip, nu, vieni prioritetas vienų vieną kartą, kitas kitų kitą kartą, tipo, bet aš nežinau, ar tikrai regionai tiek buvo, ar apleisti, ar kažką. Ar, jo, aš tiesiog nežinau konkrečių nei skaičių, nei panašiai, tai, jo, čia sėkmės, sakės, jiems vykdė tuos, bet čia neaktualu visiškai. Ir jo, problema, aš nežinau, kiek tai atsiperka ir kiek tai iš esmės yra reikalinga, bet, jo, kadangi tiek daug žmonių už tai balsavo, nu, tai, yeah, I guess, turės tą savo valdžią dabar, kurį tą darys, bet aš nežinau. Nežinau, jo. Kursime gyvybingą kaimą, konkurencingą ir tvarų žemės ūkį, siūlysime inovatyves priemonės žemės ūkio produktų perdirbimui į aukštesnės pridėtinės vertės produktus, trumpinsime maisto tiekimo grandinės, kad sudarytume kuo palankesnės sąlygas Lietuvos ūkininkams parduoti produktus tiesiogiai galutiniams vartotojams, sieksime tiesioginių išmokų suvienodinimo žemdirbiams ES lygių ir jų teisingo paskirstimo šalies viduje smulkių ir vidutinių ūkių bei jaunųjų ūkininkų naudai. Padėsime ūkiams spręsti žemės ūkio rizikų valdymo problemas, remsime vietos iniciatyvas, kurios skatins verslumą ir užimtumą kaime bei užtikrinčių iniciatyvų testinumą. Okay. 20.
Tausosime aplinką ir jos išteklius, sukursime Lietuvos miškų strategiją, dėksime priemonę, skatinančias didinti Lietuvos miškingumą, skatinsime investicijas į Lietuvos medienos pramonę ir biomasės energetiką, siekdami racionaliai panaudoti vietinius atsinaujinančius medienos išteklius. Decentralizuosime miškotvarą, siekdami miškų urėdėjai patikėti valstybės turto efektyvaus naudojimo, kad jis būtų ne tik pelningas, bet ir užtikrinti socialinę, rekreacinę bei aplinkosauginę naudą. Didinsime visuomenės įtraukti į vertingiausių teritorijų apsaugą, ribosime plynuosius miško kirtimus, užtikrinsime maksimalią saugomą rūšių apsaugą, siekdami išsaugoti ir atkurti nykstančių ar grėsmę patiriančių rūšių populiacijas, užtikrinsime gyvūnų apsaugą, taip pat neišvengiamą atsakomybę už smurtą prieš gyvūnus. Okay. Man čia tvarkojim. 21. Puoselėsime atvirą demokratinę visuomenę ir pilietinę tapatybę. Priimsime kovos prieš ksenofobiją priemonių planą. Didinsime kultūros įtraukumą ir prieinamumą visoje Lietuvoje. Stiprinsime menininkų bendruomenės, užtikrinsime tradicijų, kultūros paveldo ir etinės kultūros puoselėjimą. Skirsime paramą profesionaliajam menui, užtikrinant jo pasiekiamumą regionuose. Nustatysime aiškiai ir skaidrią žiniasklaidos paramos sistemą, stiprinsime vietos savivaldą, jos savarankiškumą. Suteiksime daugiau teisų ir galimybių nevyriausybinėm organizacijom ir profesiniam savivaldoms aktyviai dalyvauti viešame gyvenime, sprendžiant jiems rūpimus klausimus. Išbandysime ir dieksime dalyvaujamosios ir svarstomosios demokratijos inovacijas. Įgyvendinsime priemonės užtikrinančias moterų ir vyrų lygias galimybės, efektyvią kovą prieš smurtą artimoje aplinkoje. Lol. Gerai. Jo. Kryptis yra aiški ir kryptis yra kaimas. Kryptis yra kaimas ir kaimas. Ir tada kaimas ir kaimas ir dar kartelį kaimas. Ir tada viskas, kas buvo daroma, bus daroma daug daugiau ir geriau. Plius keletą vienas kitas dalykų, kur, nu, greičiausiai labai unikaliau jų sritis. Bet kaip aš suprantu, nu, tai kaimiečiai ir kaimas, nu, aš čia be įžeidimo sakau, tipo, nu, kaime gyventi žmonės regionuose, ten įvairiai, tipo, dėmesys žadamas jiems didelis, tipo. Nu, kaip aš bent jau matau. Baigiamasios nuostatos, tad 22. Prie šio susitarimo prisijungti gali ir kitos Seime atstovaujamos partijos, pritarus sutartį pasirašiusioms šalims. 23. Susitariančios šalis gali priimti ir kitus susitarimus, pripažįstamus šio susitarimo sudėtinę dalimi. 24. Vienu iš koalicijos partnerių galimi susitarimai su trečiaja šalimi neįpareigoja kitų koalicijos partnerių ir tokie susitarimai negali pažeisti šios sutarties. Apie tokius susitarimus kiti koalicijos partneriai turi būti informuoju, kaip galima greičiau ir išsamiau. 25. Šios sutarties nuostatos negali būti interpretuojamos taip, kad iš to kylantys veiksmai pažeistų Lietuvos Respublikos konstituciją ar kitus teisės aktus. 26. Koalicijos partneriai bendrų sutarimų gali priimti kitus susitarimus atskirais dokumentais, kurie būtų šios sutarties sudėtinė dalimi. Ok. Nu jo, tipo, sėkmės, aš nežinau, man panašu, kad čia absurdiškai daug kainuotų, jeigu tai viską gyvendint taip, kaip gal sosdemai nori, bet, nu, kryptis, nu, tokia yra, jo. Dabar, aišku, didžioji dalis, aš sakyčiau, jeigu reiktų man taip durti dabar, 8% dalykų, kur čia yra žadomi, jie buvo daromi. Jie legit buvo daromi ir dabar jie tęs. Dabar padidins, pamažins tą testinumą, čia jau reikalas. Pavyzdžiui, žinai, nu, didėjo ten po 1% kažkas, nu, aš čia kuriu skaičiu, žinai. Dabar jie gal didės, nu, didins 0,8, tai techniškai tuos pinigus gal galės savo prioritetų kokiam skirti. Bet, nežinau, čia, jo, bus matyti, kaip jie tą darbą įgyvendins, bet, nu, techniškai tie dalykai, nu, kaip suprantu, viskas tvarkoji. Nu, jo, pas mus dabar, vat, išrinko, norėdami žmonės, vat, tokios politikos, ir žiūrėsim, aš tikiuos, kad jie gaus ir viską pavyks įgyvendinti, nes galų gale laimingi tie ir pensininkai, ir tie sosdemų rinkėjai, nu, būtų nauda visai Lietuvai. Nes tada galbūt jie nebūtų tokie pagėžingi, keršijantis, šlykštus, amoralus rodai. Ir kitą kartą galbūt balsuotų už kažkokį principinę poziciją, ar vertybinę poziciją, ar logišką, racionalią poziciją, negu tiesiog už populistinį rėkavimą melagių. Tai, bet jo, bet dabar, kadangi jie nesijaučia laimingi, tai jo.
Rubinai, kodėl tu vis dar rašai, kodėl tu balsu neprisijungi kalbėti? Jung kažką su politika, čia yra politika. Ir kodėl tu man aiškini, ką daryti, degradai? Nes skleidi dezinformaciją, skaitydamas konservų šaltinius. Ar žinai, ką reiškia žodis dezinformacija? Nes aš skaitau ne konservų šaltinį, čia yra socdemų šaltinis. Ir nemanau, šo, čia yra koalicijos. Tad tu nesigaudai nieko. Ir dar aš tau pradžioje tiek kartų aiškinau tavo kliedesius prieš tai ir kviečiau Discordą balsų šnekėtų, aišku, apsimyžai ir neteisi, bet tu toliau rašinėjai. Kodėl tu toliau rašinėjai, Rubinai? Šaltinį pateikti nemoki, nieko nemoki pagrįsti, nežinai, kaip veikia logika, mąstymo neturi, dabar kliedė apie konservų šaltinius, kai čia yra koalicijos sutartis ne konservų. Matai, kaip tu nesigaudai ir tau ne gėda, pažiūrėjau, tau dabar? Tau literaliai nėra gėda, jo aš tau neleisiu rašyti, bei aš tave užbaninsiu iš čato, kad Discordas, balsu mes galim kalbėti, bet aš nebenoriu skaityti tavo kliedesių. Tau turėtų būti gėda, tu turėtum niekad neberašyti nieko. Į jokį Facebooką, niekur. Tu neturi protinių galių net kad mąstyti ar rašyti to labiau kažką, tai seniuk. Viskas, dink iš čia. Ok, tai tom tiek, tiek su koalicijos sutartim. Man jazmina, baltoji varnelė.